Sveiki gyvi antradienį, gruodžio 3-ąją, keletą minučių kviečiame skirti šiandienos aktualijoms. Seimas šiandien balsavimu priėmė rezoliuciją, kuria Ukrainos valdžios institucijas ragina nenaudoti smurto prieš taikius demonstrantus bei surengti Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos parlamentų asamblėjos sesiją Vilniuje, siekiant aptarti susidariusią padėtį. Rezoliucija pabrėžiami ilgalaikiai istoriniai ryšiai tarp Lietuvos ir Ukrainos, reiškiama parama Ukrainos siekiai stiprinti politinę asociaciją ir ekonominę integraciją su Europos Sąjunga bei siekti narystės joje. Tuo pačiu rezoliuciją norima pakviesti tikrajam dialogui su opozicija ir pilietinės visuomenės atstovais. Na, o Ukrainos aukščiausioji rada šiandien deputatų balsavimu nutarė į posėdį pakviesti premjerą Mykolą Azarovą ir ministrus ir sprendė opozicijos inicijuoto nepasitikėjimo vyriausybę ir ministrų kabineto atsistatydinimo klausimą. Po aštrių debatų įvykus balsavimui parlamentui nepavyko atstatydinti vyriausybės. Už nepasitikėjimą balsavo 186 deputatų. O tam reikėjo 226 balsų. Tuo metu prie aukščiausiosios rados ir vyriausybės visą dieną būriuojasi 10 000 demonstrantų, po tokio sprendimo vėl bijomasi riaušių. Parlamento pastatą apsupę gausų specialiosios paskirties milicijos ir kariniai daliniai. Lietuvos Seimas šiandien ėmėsi prezidentės Dalios Grybauskaitės grąžinto įstatymo, kuriuo plečiami generalinio prokuroro atleidimo pagrindai. Seimo šį mėnesį priimtomis pataisomis numatoma, kad generalinis prokuroras gali būti atleidžiamas, jei parlamentas nepritarė generalinės prokuratūros metiniai ataskaitai. Prezidentės nuomonė toks reguliavimas gali prieštarauti konstitucijai, nes pasak jo sudaro prielaidas atleisti generalinį prokurorą iš pareigų nepasibaigus jo įgaliojimų terminui, bet kuriuo metu be jokios aiškios priežasties ir nesant jokio teisinio pagrindo. Taigi po balsavimo parlamentarai nusprendė svarstyti įstatymą iš naujo. Už tokį sprendimą pasisakė 79, prieš buvo 24 parlamentarai. Toliau įstatymas bus svarstomas Teisės ir Teisėtvarkos komitete. Toliau aiškėja kandidatai į Lietuvoje vyksiančius prezidento rinkimus. Šiandien socialdemokratai partijos tarybai pasiūlė europarlamentaro Zigmanto Balčyčio kandidatūrą. Partijos lyderio Algirdo Butkevičiaus teigimu, iki galutinio šios kandidatūros patvirtinimo liko vienas žingsnis. Kol kas ar kandidatas nėra patvirtintas, čia yra tik mūsų partijos prezidimo pasiūlymas tarybai, nes prezidimas negali patvirtinti jokio kandidato. Ir Balčytis tik vienas yra iš mūsų partijos bičiulių, kuris tikrai turi didžiulę politinę patirtį, bet tarybai gali atsirasti dar ir kitų pasiūlymų. Bet aš manau, kad mano manimu šitą kandidatūrą bus pritarta tarybos posėdžiams. Nuo pats premjeras, nepaisydamas visuomenės palankumo tapti realiausiu pretendentu į prezidento postą, į šį postą nusprendė nekandidatuoti. Jeigu aš užimu ministro pirmininko pareigas, vis dėlto aš esu įsipareigojęs valstybei, Lietuvos žmonėms, kad bus įgyvendinti tam tikri planai, žiūrinti perspektyvą, o dar dirbama tik vieneri metai, tai aš manau yra per trumpas laikas ir tikrai aš nenoriu blaškytis, nenoriu atitraukti dėmesį nuo savo tiesioginio darbo. Prezidento rinkimai vyks 2014 gegužės 11-ąją. Primename, kad šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė dar nėra oficialiai pranešusi apie galimą savo kandidatūrą rinkimuose. Nuo šiandien sostinėje apmokestinamas automobilių statymas Užupyje. Už stovėjimo vietas patekusias į geltonąją rinkliavo zoną, Užupio, Paupio, Malūnų, Polocko ir Krivių gatvėse automobilių stovėjimas kainuos 2 litus per valandą. Apmokestinti automobilių statymą nuspręsta dėl to, kad darbo dienomis stovėjimo vietų apkrova viršijo 100%. Planuojama, kad šis sprendimas padės sureguliuoti transporto priemonių srautus, mažins chaotišką automobilių statymą, taps lengviau pasiekiami reikiami objektai atvykus į senamiestį. Vilniaus Dailės akademijos galerijoje akademija veikia drąsaus savito braižo menininko aktyvaus meno kritiko bei teoretiko Kęstučio Šapokos tapybos ir koliažų sukurtų 2005-2013 metais paroda. Kaip įprasta meno kritikui, Kęstutis Šapoka savo kūryboje dažnai remiasi kitais kūriniais, o šioje parodoje perteikia menotyrininko Tomo Sakalausko frazę, kai apstoja nežinios tamsuma, užsikuriu židinį ir žiūriu į ugnį. Kaip persipinę su šiandienos ar buvusią realybę ir aktualijomis menininko suvokimas transformuojamas drobėje, galerijoje Akademija galima išvysti iki gruodžio 7-osios.
Europos plaukimo federacijos rinktuose geriausios 2013 metų Europos plaukikės rinkimuose Lietuvos atstovė Rūta Meilutytė, kaip ir pernai, užėmė trečiąją vietą, surinkusi 14,1% balsų. Nuo šiandien plaukimo gerbėjus nudžiugino žinia, kad prieš pat kalėdas Lietuvos vaikų ir jaunimo centro baseine Vilniuje bus surengtos plaukimo varžybos Rūtos Meilutytės taurė – šeimų plaukimo estafetės. Jie surengti sumanė pati plaukikė, teiginti, kad šeima yra tarsi komanda, kurios narius sieja daugiau nei kasdienis gyvenimas. Tad estafetėse galės dalyvauti iš 4 narių sudaryta bet kurio šeimos komanda, užsiregistravusi internetu. Šeimos plaukimo šventė vyks gruodžio 22-ąją. Tikimasi, kad ji taps tradiciniu renginiu. Jau 6 kartą skelbiami tradiciniai geriausių Lietuvoje metų krepšininkų rinkimai. Šios sporto gerbėjai iki gruodžio 16-osios kviečiami atiduoti balsus už jų nuomonę geriausiai 2013-aisiais rungtyniavusius krepšininkę ir krepšininką. O į titulus pretenduoja po 18 žaidėjų, visi nacionalinėse komandose rungtyniavę sportininkai ir dar po 6 kitus. Kandidatų sąrašus galima rasti ir balsuoti Delfi portale. Rytoj prie mūsų šalies priartės naujas nedidelis ciklonas, naktį kritulių bus nedaug, tiesa jie apims daugelį šalies rajonų, temperatūra sviruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 laipsnių šilumos, rytuose prognozuojama lijundra, plikledis, dieną sulauksime intensyvesnių kritulių, termometrų stulpeliai pakils iki 1-6 laipsnių šilumos, pūs gana gūsingas pietvakarių vėjas. Tiek jums parengėme šiandien, dėkui už dėmesį, atsisveikiname iki rytojaus. Thank you.